daugiau nuo šeimų. Visi nori leisti laiką turiningai, sveikai. Dėl to žaidynės vyksta jau tiek daug metų. Taip, pirmos žaidynės vyko 2009 metais. 2019 buvo 10 žaidynių, dabar turėjom 3 metus pertrauką dėl pandemijos. Vėl grįžom šiemet 2023 metais. Grįžom vėl į Lėžės gimnazijos stadioną. Krepšinis, vaikų ir vyrų futbolas, šaudimas iš lanko, darcai, trikovė, tinklinis, šachmatai, virvės traukimo varžybos. Ir šiemet naujiena yra tai, kad yra vaikams batutai, yra šiek mažų zonų. Tai mažų zona ir maisto vagonėliai. Duomenė plečiasi dideliais tempais, veiklos nori kartu leisti laiką ir bendradarbiavimo su Riešės gimnazija įvairiose veiklose. Šodžiu, norim būti aktyvus. Visus kaimynus suartina, mes labiau vienas kitą pažįstam, tada mes vienas kitam padedam, būnam vis daugiau ir daugiau kartu. Kviečiu visus aktyviai dalyvauti, prisijungti, būti draugiškiams ir kaiminiškiams. Dalyvauti visuose mūsų veiklose. Facebook'e Riešės gyventojų puslapis yra Facebook'e tokia grupė, kur mes dalinamės aktualiausią informaciją. Arba Riešės renginiai.